pilni 20 km žvyrkelio, bet tokia šiek tiek tarpa ir ta tarpa. Sustojom pailsėti. Iki pandėlio dar 12, iki Rokiškio 307, va prie kažkokio tai šaltinėlio. Kučgalio šaltinis. Kaip matote, ponas laukia autobuso. A ne? Gavom pandėlį, buvom biržuose, dar sustojom pailsėjom, dabar į pandėlį atvažiavom. Čia gimės šventė kažkokia. Prie 10 dienos šimtuko. Šimtas, dar liko 20 km. Oras šiandien yra neišpasakytai šūdinas. 20 km beliko, bet 30 prieš tai mintų yra prieš vėją. Tiem link Rokiškio. O šiandien diena iš tikrųjų viena iš sudėtingesnių. Minimo prasme, ne pačio gal kelio, bet minimo, tai tiesiog 18 km žvyrkelis iš pat pradžių. Tarka tokia, kuri jėgų atėmė. Nuo biržų 60 km realiai vėjas priešpriešinis, lietus. Dalykas moraliai biškį duoda, antras su tą palapinsaus, te važiuoji tiesiog kaip prieš priešinis vėjas, tai tu važiuoji tiesiog kaip su būrė. Ir kiekvienas vėjo gūsis yra minus jėgus. Tiesiog taikai momentų kabinėlis, nusimeti ir greičiau varai tuos kilometrus, iki vėl kažkokio. Džiaugiasi Rokiškį pamatęs. Atsargiau, atsargiau. 120 km įveikta. Dabar važiuosime ieškoti nakvynės vietos. Šiandien padarėm savo relakso dieną. Tiesiog išsinuomojom gyvenamą vietą. Tai va, susiras dabar apsinakvindim ir persėti.